Laida Dovidmanto serialas. Sveiki atvykę. Kadangi mamos nebeveda vaikų skiepyti, aš suradau savo būdą. Vakcinavimą nuotoliniu būdu. Gal tom strelėk nukerpam į tegul seansą? Nei, nei. Kartais vaikus perdengia jų tėveliai. Nebūna tokių senių be kepenių. Kas norėtų paragauti smegenų? Vaikams tai. Dar su šito galsiu numatyti? Čia yra specialus įrankis kalimus. Tai ar verkai? Medikai, paramedikai. Vartokite per GO3 neatsakingai ir su nieko nesitarkite. Žiūrėk nuo gruodžio 21. Per GO3.